alembiką, varinį prietaisą augalų distiliavimui. Jį sudedamos įvairios vaistažolės, aromatiniai augalai, daugiausiai, kurie kaupia eterinius aliejus ir iš jų gaminami eteriniai aliejai ir hidrolatai. Tai pats principas veikimo yra labai paprastas. Į varinį puodą yra sudedama augalinė žaliava į vidų, viduje yra dar ir sietelis, ant kurio ta žaliava susideda, kad ta žolelės neprisviltų, užpilama vandeniu, tiesiog viskas sujungiama labai gražiai, pastatoma ant kaitinimo šaltinio, ant kaitros, jau šintumą privilama vandens ir vyksta visas procesas. Kelias valandas laukiam tų hidrolatų ir eterinio aliejaus lašų. Ir tada per vieną iš vamzdelių išbėga hidrolatas, tai yra toks vandeninis ekstraktas, kuriame yra labai nedaug, iki 0,2% ištirpusio eterinio aliejų, priklausomai nuo augalo, koks distiliuotas buvo. Ir labai nedidelis kiekis išgaunamas eterinio aliejaus paties. Tai eterinio aliejų kiekis sviruoja, priklausomai taip pat nuo augalo, kuris buvo distiliuotas. Jeigu mes distiliuosime liepų žiedus, kurie labai maloniai kvepia, praeinant pro liepos medį, tai mes neišgausime eterinio aliejų, nes juose tiesiog nėra kaupiama. Jeigu norėtume distiliuoti pušų spyglius, reikėtų tą daryti žiemą, žiemos metu, nes tuo metu yra didžiausia veikliųjų medžiagų koncentracija, tuo tarpu ir eterinių aliejų, kuriuos mes galėtume išgauti. Bet reikėtų paminėti, kad tai yra tik tai toks eksperimentinis dydis, reikėtų distiliuoti su žymiai didesniais ir galbūt netgi ne vario prietaisais, o su plieno prietaisais. Ir aš tai čia tarkim turiu rankoje meliso eterinį aliejų, kuris buvo išgautas Ispanijoje mums distiliuojant su plieniniu jau distiliatoriumi. Buvo naudota 90 kg žaliavos, melisų žolės. Ir išgauta vos 20 ml eterinio aliejaus. Tai čia mililitras padalintas yra po kiekvienam, kas dalyvavo tame distiliavime. Ir aš turiu taip pat tą mililitrą. Ir tikrai labai maloniai kvepia. Ir jau šį eterinį aliejų mes tuomet galime panaudoti tiek aromaterapijai, tiek ir kaip žaliava kosmetikai, kosmetikos gamybai, kvepalų pramonėje. Na, taip pat kartais kai kurie eteriniai aliejai naudojami ir maisto pramonėje, ir netgi vaistinių preparatų gamybai.